Šį ketvirtadienio vakarą mūsų laukia mūšis tarp namuose rungtyniaujančio Kauno rajono atleto ir svečių iš Joniškio delikateso komandos. Vainga tiesiog kol kas nepavyksta pabaigų sužaisti Joniškio. Kalbant apie Kuprianovo praėjusiame sezone atstovavo Mažeikių. Trečioji vieta pagal atkovotus kamuolius lygoje. Na, ne šiame sezone vos po 7 taškus. Vidutiniškai renka Danisevičiaus. Pauliui Danisevičiui. Gydis Rutavičius gauna perdavimą baudos aikštelę. Puikiai skaito žaidimą. Čia toliau aplink tritaškio liniją vaikšto pamuolys. Ir labai nesėkminga Mineikio atkarpa. Rutavičius bando atsakyti to. Gerai. Randa komandos draugą. Mineikis puikiai čia. Komanda pozicinė atakai. Su Tomu Balčiūnu 2 prieš 2. Čia Gytis Rutavičius priima. Doidas. Jo metimas netikslus. Pats atkovoja kamuolį. Dar vienas kamuolį. Rutavičius pašaukdina dabar reklį. Pats iš toli. Bus pamatyti, ką sukurs per 5 sekundės dabar Joniškio komanda. Mineikis štai taip apgauna varžovą. Geras perdavimas į baudos aikštę. Povilas Gaidys. Valantonis, jo tolimas šūvis, Povilo Gaidį, na. Panašu, kad viskas bus tvarkoje, Dimša. Bando išvesti metimui, čia Parolis Babkauskas, metras nuo Ribelis. Jo metimas atšokus vien. Rekliai, gulėjom parketu ten. Na, įdomus sprendimas dabar buvo iš Kulevičiaus, atmestas šis legionierius. Danisevičius į baudos aikštelę, 2 plus 1 šešėliuose. Sirutavičius iš toli, 3 taškai ir pražanga. Po 13 taškų Kulevičius pelno. 13 taškų pranašumo šiandieną susikrauna atleto ekipa, nutraukė savo 5 pralaimėjimų seriją.